Dabar pagruosime muzikantų taip vadinamą kvadratą. Ne, prisiminkite, kaip mes jau grojom E akordą su ketvirtu pirštu, A7. Ir dabar tik pabaigoje dar turėsim akcentus B7 akordą, A7 ir E. Ir bendram rezultate gausis. Drąsiau tai pagrotume, gautųsi. Gali akcentus gali daryti pagal jausmą. Galima dažniau. Galima rečiau. Tam tikras emocijos pliūsnis. Ir viską išsiliejam ant E akordo. Ir taip sukam ratu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.